Galėtum tada pasidalinti, kaipgi vis rasti tą aukso viduriuką tarp vertės ir pelno nustatant tą produkto kainą pradinę. Gali ir nuo basico pradėti. Aukso viduriukas, tai čia kaip reikėtų sakyti, kad tokio nėra, nes kai tu jį randi, tada sugalvoji, kaip dar geriau galima padaryti. Bet turbūt aukso viduriukas ir bus, jeigu tu sugebi surasti, nežinau, tą paketą, kai vartotojas perka tą vertę, jis jaučia tą vertę, jis įpareigoja dažnu atveju ilgam, nes jaučia vertę. Tai ten tie vadinami subscription based ar tos prenumeratos, kas yra dabar labai populiaru ir labai pelninga, nes tu vieną kartą išleidęs, vadinkim, marketingo kaštus vartotojui pritraukti, tu išlaikai tą vartotoją, jeigu sugebi išlaikyti tą vartotoją ilgai, tai tau kaštų nebėra, vartotojas kas mėnesį moka kažkokią tai sumą pinigų. Tai tas tikrai taip, bet tu nuolat turi rūpintis ir tobulinti turbūt tą savo kuriamą vertę, kad jinai išliktų, kad ta vertė išliktų, atitiktų kainą.